I just I want to bring a thought that I think will connect with yours. Ir aš turiu tokią mintį, kuri, manau, tiks prie pastoriaus Aleksej minties. And it's from Ecclesiastes chapter 4. Ir ta mintis yra iš Ekleziasto 4 skyriaus. Let's go there. Ir aš tikiu tiesiog atsiverskime tenai Ekleziasto 4. Ecclesiastes, where is that book? It's after Proverbs. Žinau, kad po patarlių knygos yra Ekleziasto knyga. Because maybe it's lost. But it's a really deep book. Bet iš tikrųjų tai labai tokia gili knyga. And I want to just make a couple comments about some verses that actually talk about marriage. Ir aš turiu porą eilučių, komentarų, kurios iš tikrųjų apie eilutes, kur kalba apie santuoką. But there's also another view of it. Bet taip pat tas eilutes galima ir kitaip pritaikyti. Okay, so let's read it. It's Ecclesiastes chapter 4, and let's read verse 9. And I'll just read the one sentence, okay? It says, two are better than one. I know, it's so simple. Verse 9. Two are better than one. That's a big relief. It really is. When we're born, we're born out of our mother's womb, right? We're not alone. We're actually connected. I remember cutting the umbilical cord. Separate these guys. But it was a beautiful connection. There's a lot of beautiful pictures of this. And it says that it says in Genesis chapter 2 that when God made man, He said it's not good for him to be alone. And we think about that, yes, because of Eve. But later on, Eve made a huge mistake. Point to the other one. That's true. However, after man sinned, the devil said in Genesis chapter 3 that we wouldn't surely die. We wouldn't die. In another way, he was saying, you won't be alone. However, we saw that when we disobeyed God, that we then experience separation. So we were back to one. God had a good plan. We messed it up. And then we were separated again between us and God. We still had our wife. And we still had the woman. But she's not the answer. That's like a limitation. Meaning, the woman and the man sinned, They both experienced separation. Okay. So let's read these verses in that context, in that way. Not as marriage. And it says, let's read the rest of the verse. It says, two are better than one. Because they have a good reward for their toil. So a lot of comments I'd love to make.
Aišku, galima būtų čia daug komentuoti, dabar neturim laiko. But it says in verse 10, Bet 10 eilutė. And this is a good example. Čia yra labai geras pavyzdys. Why two are better than one. Kodėl du yra geriau negu viena. This is a picture of wisdom. Ir čia yra tokia išmintis. Or God's plan. Arba Dievo planas. For if they fall, one will lift up his fellow. Sako, jei vienas kristų, kitas jį pakeltų. Okay, so two, there's the ability that one would fall, the other is able to pick up. Ir kai yra dviesi, yra viena galimybė, kad vienas kris, bet kitas gali jį pakelti. Being alone when you fall, really, it's not fun. Iš tikrųjų nelabai gerai būti vienam, kai tu krenti. Getting lost when you're alone, kažkur pasimesti, paklysti, kai tu esi vienas, nėra labai smagu. Learning a language when you're alone. Iš tikrųjų, vienam išmokti kalbą. I also learned a language by myself. Pavyzdžiui, jeigu žmogus vienas išmoksta kažkokią kalbą, nėra labai smagu. Learn a language with someone, you know. Smagiau mokytis kartu. If you go on a trip, jeigu tu važiuoji kažkokią kelionę, you'd like to go with someone, right? Tu irgi nori važiuoti su kažkuo, ne vienas. This thing about being alone. Ir ką reiškia būti vienu? You know, the devil was alone. Velnias, jisai buvo vienas. The devil is alone. Jisai yra vienas. Right? And what was his problem? Ir kokia jo problema? His problem was pride. Jo problema yra išdidumas. Right? The devil had pride. Velnias yra išdidus. I am by myself. Jeigu aš lieku vienas. And I am going against you, God. Jisai, atsiprašau, velnias taip pasakė, aš dabar esu prieš tave, Dieve. And he took that pride to Adam and Eve. Ir jisai nunešė tą savo išdidumą arba tarsi atnešė Adomui ir Ievai. He wanted to make Adam and Eve alone. Ir jisai norėjo, kad jie taip pat jaustųsi vieniši kaip ir jis. Right? And so that happened. Ir taip ir įvyko. And you know, pride is an interesting thing. Ir išdidumas yra įdomus dalykas. It always causes someone to be alone. Iš tikrųjų, dėl išdidumo kažkas visuomet lieka vienišas. Pride it isolates us. Iš tikrųjų, išdidumas atskiria mus. So pride is dangerous. Išdidumas yra pavojingas. And we find it in us. Bet mes randame tai savyje. And it causes us to step away. Ir dėl išdidumo mes atsitraukiame. It causes us to do this. Dėl išdidumo mes sukryžiuojame rankas. You know, it causes us to do this. Arba nusisukame. You know, it causes us to do this. Arba užsikemšame ausis. It can do some things that cause us to be alone. Iš tikrųjų, išdidumas veda mus vienišumą. And the thing about pride is it doesn't have a reward. Ir išdidumas neturi atlygio. You know, if I'm by myself, jeigu aš esu vienas, and I get something, ir gaunu kažką, I win something, kažką laimiu, I do good in school, jeigu man gerai sekasi mokykloje, who do you celebrate with? Su kuo aš švęsiu tą savo pergalę? Who do you enjoy that with? Su kuo aš tuo džiaugsiuosi? How does it work? Kaip tai veikia? God, the devil would say, oh, you can do it by yourself. Velnias sako, bet tu pats viską gali. I was thinking, so there's a proverb, I think it's 18:1. Man atrodo, Patarlių knygos 17 skyriui pirmoji eilutė sako, it's unwise for a man to be alone. Sako, neišmintinga žmogui būti vienam. And it's so important that we don't do that. Ir iš tikrųjų taip svarbu, kad mes neliktumėm vieniši. And another thing I want to say is pride has a short time. Ir dar noriu pasakyti, kad išdidumo laikas yra trumpas. You know, pride doesn't last. Its strength is it's like a little candle. Išdidumas yra tarsi maža tokia žvakė. By the end of the night, it just burns out. Baigėsi diena, vakaras ir ta žvakė sudega. Revelation 12:12. Apreiškimo 12:12. It says the devil has a short time. Sako, kad velnio laikas yra trumpas. Pride is going to stop someday. Ir vieną dieną išdidumas liausis. However, I want to give you the good news. Aš noriu jums gerą naujieną pasakyti. I want to encourage you. Aš noriu padrąsinti jūs. Who are these two?
Kas yra tie du? Right? Okay, I want to just say that I'm one of them, you are one of Aš noriu them. pasakyti, kad aš ir tu esi vienas iš And tada. tonight we're here because of Jesus. Bet šįvakar mes atėjom čia dėl Jėzaus. And we could easily add him as number 2. Ir iš tikrųjų jis gali būti tas antras. We could add the Holy Spirit as number 2. Šventoji dvasia gali būti tas antras. So because of that, Ir dėl to I want to read these verses in light of this. aš noriu skaityti tas eilutes ir kad mes taip We mąstytume, were prideful, kad mes buvome išdidus. and I asked this young guy today, Ir aš paklausiu vieno I jauno said, do you need forgiveness? vyro šiandieną, kur mes sutikome, sakau, ar tau reikia atleidimo? And Titus was like, yeah. Tas sako taip. He wanted to say no, Aišku, jis norėjo sakyti ne, but he said bet jis yes. pasakė taip. Okay, that's an amazing step. Ir tai yra nuostabus žingsnis. And we all said that. Ir mes visi We said we needed it. kažkada pasakėm, kad taip mums And reikia so there's atleidimo. 2, Ir dabar mes esame Me. nebe vieni, bet dviese. Aš, or you arba tu and God. ir Dievas. 2. Mes dabar jau esame dviese. And we got a reward. Ir mes turime atlygį. Our reward is many things, O tas atlygis yra didelis. right? Our reward is fellowship. Mūsų atlygis yra bendravimas. 1 John 1:7. 1 Jono 1:7. Unless me and God walk in the light, Sako, jeigu mes, aš ir Dievas vaikščiojame how šviesoje, can we see? jeigu How mes can I nevaikščiosim see? šviesoje, kaip mes galėsim pamatyti? I have to walk with God in the light. Mes turime vaikščioti su Dievu šviesoje. We have fellowship with Him. Mes turime bendravimą su Those two juo. have fellowship. We have blessings, Mes turim palaiminimus. right? We have blessings because of 2. Mes turime palaiminimus dėl to, kad esame I thought dviese. about glory. Ir tas palaiminimas yra šlovė. You know, we're beautiful Mes esame nuostabus. because of who bought us. Dėl to, kuris nupirko mus, atpirko. We have, what else do we have? Ką I wrote some other things. What else? Oh, joy. Mes turime džiaugsmą. 2 have joy, Nes du turi džiaugsmą. right? Like you can't have joy with us. Džiaugsmas yra su mumis ir tarp mūsų. And we have truth. Ir mes turime tiesą. Okay, so let's read these verses. Ir skaitykime dar kartą šitas eilutes. And then I'll stop. It says, in verse 10 it says, woe unto him who is alone when he falls, he has no one to lift him up. Čia 10 eilutės antras sakinys. Bet vargas vienam, jis krinta, nes nėra kam padėti. Like, don't be alone. Nebūk vienas. Don't be prideful. Nebūk išdidus. Don't listen to the world. Neklausyk to, ką sako pasaulis. Listen to the voice of the shepherd. Klausyk ganytojo balsą. Right? In John chapter 10, he leads us in and out. Jono 10 skyriui sako, ganytojas įveda ir išveda savo avis. I was thinking this is really good for us, and it says, and verse 11 is a very interesting verse. I want you to think of it differently. 11 eilutė labai įdomi, bet aš noriu, kad jūs kitaip šįvakar pamąstytumėte apie ją. Here's another picture. Again, if 2 lie together, they keep warm. Sako, į dviesę miega, vienas kitą šildo. But how can one keep warm alone? Bet kaip sušilti vienam? Okay, we can think of this one way. Aišku, yra vienas kelias, kaip mąstyti I apie was tą thinking eilutę. like, what do we keep ourselves warm with? Bet aš mąsčiau, o You know? kaip mes sušildome And save? I immediately thought of Peter. Ir iš karto prisiminiau Petrą. Remember Peter? Prisimenate And Petrą? I think let's read it. Gal iš tikrųjų I want to give you a picture of this. Aš noriu, kad jūs tikrai pamatytumėte paveikslą. It's Mark. Man atrodo, tai yra Morkaus Evangelijoje, It's Mark 14. 14 skyrius. Right? Peter's denial. Ten ta istorija, kaip Petras išsižada Jėzaus. Yeah, it's towards 67 maybe. Peter was trying to keep himself around. yeah, where is it? 67. 67. Okay, I'm thinking of it. It's in John, I think, too. Okay, yeah, there it is. Verse 67. She's amazing translator. Give me this back. Thank you. Okay, did you see that? Mark 14:67. Morkaus 14:67. Peter's by himself, Petras ten vienišas yra vienas. warming his hands. Šildosi savo rankas.
It's such a good picture. Čia labai geras He paveikslas. should be with his disciples, Jis his turėtų būti friends. su kitais draugais, kitais mokiniais. He should be with Jis Christ. turėtų būti su Kristumi. But it says he stepped back from Christ Bet jis atsitraukė nuo Kristaus. and he warmed his hands by Ir the jis fire. dabar vienas ir šildosi prie laužo rankas. Like we do that sometimes. Ir mes taip kartais darome. And it's okay. Ir nieko Because tokio. it says later Jesus looked at him Nes with vėliau compassion. sako, kad Jėzus pažvelgė į Petrą su užuojauta. But it's like a good picture, like what do we warm ourselves with? Bet iš tikrųjų šitos geras paveikslas ir klausimas, And then kaip mes sušildom save. Pastor Aleksej read Ir pastorius Aleksejus a skaitė comparison to this is palyginimą. Luke 24. Luko 24 skyriuje. Two men walking with Jesus, Du mokiniai, kurie ėjo ir Jėzus ėjo kartu su jais. and their hearts started to burn. Ir sako, jų širdis ėmė degti It was his words. nuo jo It žodžių, was his love. nuo jo meilės. It was the living word. Nes Jėzus yra gyvasis It was the žodis, unconditional love. besąlygiška It meilė, was truth. tiesa. Not this by the fire, Ir tas laužas you know, nekai with sušildęs. these other people, Petras ten sėdėjo prie laužo su kitais Soldier, žmonėmis. Ten woman, buvo galbūt kareivis, kažkokia right? moteris. No, these people. Ten buvo žmonės kartu su Petru. But our heart is, what warms our heart? Bet jis buvo vienas. O kas sušildo Okay. mūsų širdis? And it's Christ. Kristus. It's this tonight. Iš tikrųjų, kai mes susirenkam, tai mūsų širdis sušyla. This lady in the back here. Ir viena moteris čia, kur gale sėdė. Lina? Aha. Lina. She said she went home last night and her heart was burning. Sako, aš vakar grįžau namo tokia karšta širdimi. And it's the Lord Bet iš tikrųjų tai He Viešpats speaks to padarė. Jisai kalba tau because of two. dėl dviejų. You and him. Ir tie du yra tu It's ir you and jis. him. Jis ir tu. Right? This is John 15. Jono 15 skyrius. Let me abide in me and I in you. Sako, aš pasiliksiu jame, o jūs manyje. If we don't abide, Jeigu mes nepasiliksime we jame, don't have that fellowship. mes neturėsim to bendravimo. You know, like where do I go to warm my Ir heart? kur mes tuomet teisime sušildyti savo širdį? And it says in verse 12, Ir 12 eilutė, and this is the last verse. paskutinė bus čia iš It 40 says, ketvirta. and though a man might prevail against one who is alone, two will withstand him. Sako, jei vienas užpuolamas, dviese pasipriešina. What are the odds? You know Kokios what? yra jėgos? Okay, me against you. Aš, pavyzdžiui, prieš tave. Like, we get a lot of this in life. Ir gyvenime mes dažnai su tuo You know, I'm susidurime. going to take on this. Nu dabar aš pats to pasirūpinsiu. And I forget about this other person. Ir aš pamirštu apie tą kitą asmenį. I jump out the door and I don't even pray. Aš šoku pro duris, net nepasimeldęs. I open my phone and just start watching YouTube Aš videos. atsikeliu ir iš karto galiu pradėti tos YouTube žiūrėti filmų videos. And it's like me. Ir tuomet aš esu vienas. Me and him. Maybe I can withstand for a while. Ir taip aš galiu gal kažkiek laiko But it išgyventi. says two can block. Ir gal kažkiek laiko aš atsilaikysiu, bet sako, Right. du gali pasipriešinti. Joshua 1:9, the Lord said to Joshua, I'll be with you. Jozas 1:9, Dievas sako, Jozai, aš būsiu su tavimi. 2 Timothy chapter 4. 2 Timotėjo 4 Paul skyrius. said, no one stood with me, Paulius sako, visi mane paliko. but you did, Lord. Bet tu Viešpatie nepalikai manęs. Everyone forsook him, Visi mane paliko. but God stood with him. Bet Dievas manęs nepaliko. I love this, Ir man tai patinka, that we have God. kad mes turime Dievą He walks with us. ir Jis eina taip pat su mumis. David said in Psalm 37:24, Kaip Dovydas sako, 37 psalmė 24 eilutė. I've never seen the righteous forsaken or his children begging for bread. Sako, niekada nemačiau, kad teisusis būtų apleistas, o jo vaikai prašytų duonos. These two, Nes mes esame dviese. you and God. Tu ir Dievas. And it says here, the last part of the verse, Ir paskutinė eilutės dalis. it says,
žiūrėkit, kad čia A sako. threefold cord is not quickly broken. Sako, trigubą virvę sunku What does pertraukti. that mean? O ką dabar čia šitie žodžiai I'm still thinking reiškia? about it. Aš vis dar mąstau, ką čia galėtų reikšti. What should we add there? Ką mes dar galėtume pridėti tą trejybę? Me, Aš, God. Dievas. How about church? O kaip dėl bažnyčios? That's a great cord. Aš manau, kad bažnyčia jinai labai What do you guys want to sustiprina. add? What would you add? O ką tu Me, pridėtum? you. Galbūt sakytum Davis. aš, What would you add? God. Dievas ir kas dar? What would be your third Kas pick? būtų tas trečias? Body of Christ. Body of Christ. Okay. How about love of God? O kaip dėl Dievo meilės? Right? Me, God, and His Aš, love. Dievas ir jo meilė. Right? Hosea chapter 11 says, I drew them with cords of love. Sako, aš traukiu juos meilės virvėmis. That's a huge one. Bet čia labai didelis How about a cord of dalykas. grace? O kaip dėl malonės? Me, God, and God, His Aš, grace. Dievas ir jo malonė. It's abounding forever. Iš tikrųjų, kuri niekada nesibaigia. Right? In Romans chapter 5. Romiečiams 5 skyrius. It's on all sides. Malonė iš visų pusių. How about me, God, and O kaip forgiveness? dėl to aš, Dievas ir atleidimas. Forgiveness. Atleidimas. We could add anything. Ir galim iš tikrųjų tas trečia virvė gali būti bet kas. But that's our God. Bet toks yra mūsų Dievas. He didn't make us to be alone. Jisai nesukūrė, kad mes būtumėm vieni. He never planned it for it to be just us. Ir jisai nenori, kad mes liktumėm vieni. The devil is promoting this. Aišku, Yes. velnias labai tai propaguoja. Through pride, Per išdidumą, through our own strength, per mūsų pačių stiprybę. but we found Christ. Bet mes atradome Kristų. We found His love. Mes atradome jo meilę. He brought us into the body, Jis atvedė mūsų Kristaus kūną. His body, Į jo kūną. one body. Ir mes esame vienas 1 kūnas. Corinthians 12. 1 Korintiečiams And 12:12. now we have a cord, guys. Ir dabar mes turime tą tvirtą virvę. You guys have got a cord going on. Jūs In dabar Lithuania. Lietuvoje čia turite ką įsikabinti, jūs In turite tą Klaipėda, virvę. it's a Čia cord. Klaipėdoje yra ta tvirta virvė. And warm your heart Ir yra kas gali sušildyti tavo širdį. with that person. Ir šildykime savo širdis Dievo asmeniu. And I just, I'm warmed in my heart. Mano širdis yra karšta. We went to Riga Mes buvome Rygoje and we met people ir mes ten sutikome žmonės. and we planned to start a church there. Ir mes meldžiamės, kad Rygoje būtų nauja bažnyčia. Big part of that church starting is your support, Ir iš tikrųjų jūsų dalis pradedant tą bažnyčią labai Your svarbi. prayers. Jūsų maldos. you want to warm your heart, Ar jūs norite, kad jūsų širdis būtų karštas? go on a missions trip. Važiuokite į misionieriškas keliones. God loves missions. Dievas myli misijas. God's on the street. Dievas yra gatvėse. God's love is in lost Dievo humanity. meilė yra tarp pražuvusių žmonių. It's in every street. Kiekvienoje gatvėje. People are like, where's God's love? Žmonės vaikšto Is it gatvėse, in this church or in this kur yra cooler Dievo church? meilė. Šitoj bažnyčioje, No. šita bažnyčia šaunesnė. It's with these two. Bet iš tikrųjų Dievo meilė yra ten, kur yra tie du. And it's here tonight. Ir Dievo meilė yra čia šį vakarą. It's clear that it's in the school. Labai aiškiai, kad Dievo meilė yra mokykloje. And I encourage you to continue to warm your Ir heart aš drąsinu tiesiog, iš tikrųjų, išlaikykit savo širdis karštas. with God. Karštas su Dievu. And I was really encouraged by these guys. Ir aš buvau labai padrasinta Pastor šitų žmonių gyvenimo. Andy, his wife, Banga. I was really good. Okay, translate. You have to translate that. She's so humble. She's like, and Pastor Solis and his wife. Like, if you want to warm your heart up, Jeigu jūs norite, kad jūsų širdis būtų karštas, spend time with these tiesiog guys. praleiskite I know laiką su you jais. do. Aš žinau, kad jūs praleidžiate. And to include a third in the cord. Ir tegul būna dar ir trečias toje virvėje. You know. So, God bless you. Ir būkite palaiminti. Amen. Amen.